prasidės jau visai netrukus Vilniaus rajono Transinvest komandą. Išsisakyti, bet tie, kas tarkime dirba mieste ir arba ofisuose, tikrai jo čia pavojinga, Moskinas, bravo jam skersinis ir apsigina, matysime kampinį. Kartu į priekį, gal net kartais perteklinai, jį bando pakontroliuoti, manau, tokius pačius matysime daug. Koks smūgis ir kamuolys Kotas Sakurai, berods pasižymi, tikrai puikus smūgis, ar tai ne, visgi tai yra... Ohori. Ohori, taip, puikus jo bandymas. Ir netgi netikėtas, tai buvo iš pažiūros smūgį, tą futbolinką, kuris geriausiai save parodė pirmajame turė. Dabar smūgis į vartus, Armalas ten pabandė ir uždelsė ten šiek tiek Patrikas Popescu. Kavači, nors ir gan rizikingai, bet sužaidė pagal taisyklės. Popescu smūgis ir Moskinas priverstas gelbėti komandą. Čia Vilius Armalas išsaugojo, ne, neišsaugojo kamuolio aikštėje. Patrikas Popescu ir... Tai pražangos. Čia vėl nėra, dar vienas perdavimas link Upsto. Užsikerta kamuolį Klaudijus, jis baudos aikštelėje, jo smūgis ir vienas vienas. Hegelman kapitonas puikiai išpildo, užsikirto ir kairia koja smūgiuoja į tolimą į vartų kampą. Ne taip dažnai Klaudijus Upstas muša įvarčius, tačiau... 45. Artiomas Čedrič, čia perdavimas ir įvirpsta, skrieja kamuolys. Nėra dar kamuolio vartuose, žaidimas ranka fiksuojamas. Ojojoj, koks pavojingas epizodas. Jis skriejo į vartus, man atrodo, ten netyčia vienas Transinvest žaidys. Simboliška, kad tas sugrįžimas yra būtent... Čedras turi daug erdvės, jo smūgis, atmuša kamuolį Moskinas ir čia kamuolys vartuose. Matas Vareika sugeba pasižymėti, 2-1 Kauno rajono Hegelman išsiveržė į priekį. Tiesa, čia Transinvest futbolininkai prašo nuošalės. Iš tikrųjų, pamačius Maiklą Duiką, pirmiausia, reikia atkreipti dėmesį į jį ir įvertinti, kur jis buvo. Devensas dabar gali perdavimą atlikti ir vienas pats bandyti žaisti. Čia koks perdavimas ir ojojojojoj. Domantas Antanavičius jį pasitiko. Perdavimas į baudos aikštelę, šansas ir 2-2. Ir Enrique Devensas 79 minutę lygina rezultatą, bėga džiaugtis pas komandos draugus. Na ir labai reikėjo šiam brazilui šio įvarčio ir šio šventimo, bet kitomis aplinkybėmis mes tą tikrai pamatysime. Vėl Stoškumo perdavimas, čia šansas Devensas! Enrique Devensas muša, panašu, kad pergalinga įvartį ir šoka džiaugtis su savo komanda. Na, turbūt idealus scenarijus šiam brazilui reabilituotis po nesėkmingos Top Sport LFF Super taurės. Ir ilgai buvo žaidžiama su kamuoliu, bet sveikinimai Transinvest komandai, istorinė pergalė. Ir buvo rezultatas 2-2 ir, sakyčiau, pelnytai Transinvest laimėjo.